Sveiki dar kartą, gerbiami kolegos, sveikinamės iš pavakarinės vyriausybės nuotolinės spaudos konferencijos. Kaip jau buvo anonsuota, šiandien su mumis yra sveikatos apsaugos viceministras Algirdas Šešelgis, taip pat du merai, Lazdijų rajono merė, Lietuvos savivaldybių asociacijos viceprezidentė Ausma Miškinienė ir Švenčionių rajono meras Rimantas Klipčius. Taip pat turėsime Lietuvos nacionalinės Eurovizijos atrankos nugalėtoją, grupės The Roop lyderį Vaidotą Valiukevičių. Trumpa informacija, kaip žinote, galbūt jau skaitėte, įvyko premjero pasitarimas su medikais. Premjeras pabrėžia, kad valdant šią situaciją mums labai svarbu yra diskutuoti, išklausyti konsultacijas ir rekomendacijas iš geriausių savo šalies medikų. Tai tame susitikime medicinos ekspertai išreiškia susirūpinimą dėl medikų apsaugojimo ir gydymo įstaigų nenutrūkstamos veiklos užtikrinimo. Premjeras paprašė, kad jie pateiktų rekomendacijas, kurie medikai ir kaip dažnai turėtų būti testuojami, ir kitos savaitės pradžioje tos rekomendacijos turėtų būti parengtos. Taip pat sveikatos apsaugos ministerija pranešė, kad nuo rytojaus jau pradeda aprūpinti apsaugos priemonėmis aktyviausiai su COVID-19 kovojančias ligoninės, na ir ilgainiui bus aprūpinti visi medikai. Taip pat premjeras pavedė sveikatos apsaugos ministerijai artimiausių metų paruošti asmenų, kuriems nustatytas COVID-19, bet kuriems pasireiškia tik lengvi simptomai, izoliavimo namuose taisyklės. Tai trumpai šiuo metu tokia situacija, tokios naujienos. Ir dabar perduodu žodį sveikatos apsaugos viceministrui Algirdui Šešelgiui, po to du merai ir tada jūsų klausimai. Tai ačiū, Giedriau. Tai aš labai trumpai, kadangi labai detaliai šiandien ministras ministerijoje vykusiame briefinge pasakė, kas yra naujo ir priminė, į ką reikėtų atkreipti dėmesį visiems, juolab, kad artėja savaitgalis ir jis nusimato būti labai šiltas, tai ir aš norėčiau dar kartą pakartoti, kad vis tik gerbimieji tų dienų turėtų dar būti, tvarkykimės, saugokim vaikus, saugokim artimuosius, nelankykim savo tėvų, laikykimės saugaus atstumo. Jeigu išeiname į lauką, tai išeiname taip, kad neturėtumėm kažkokių tai kontaktų su kitais žmonėmis. Ir tas priemonės visas jūs puikiai žinote, būkite malonus, tikrai labai prašome, laikykitės griežtų reikalavimų, nes mes šiandien jau turim 345 atvejus patvirtintus, mėginiai imami vis didesnių ir didesnių kiekių, tyrimai plečiasi. Vien tik tai per vakar dieną buvo paimta ir ištirta 1175 mėginiai. Na, o jau nuo pradžios, kiek yra tirtos laboratorijos, yra apie 5600, na, beveik 5600 tyrimų yra atlikta. Ir kaip matot, 345 yra patvirtinti atvejai ir matyt, dabar tas eina kilimas užsikrėtusių, vis daugiau yra nustatoma, tai tikrai rekomenduočiau likti namuose. Labai liūdna žinia, mes netekome dar vieno žmogaus Klaipėdoje, kur koronavirusas nusinešė gyvybę, tai tikrai reiškime užuojautą artimiesiems giminėms. Na ir tai rodo, kad vis tik šitas virusas Lietuvoje jisai yra itin pavojingas. Ministerija plečia ir laboratorijų tinklą, dar prisijungia dvi laboratorijos, kurios taip pat darys tyrimus, mėginiais ir reikiamais reagentais yra pastoviai apsirūpinama, gaunamos jau pakankamai didelės partijos ir dvi laboratorijos, veterinarijos ir vėžio instituto laboratorijos taip pat netrukus pradės veikti, tai kad taip tas galimybė išsitirti, jinai didės. Na, o jeigu kalbėti apie geras žinias, tai šiandien mes pasirašėme kontraktą dėl apsaugos priemonių,
tai būtent dėl respiratorių ir tai yra labai džiugu, kad Lietuvos įmonė Pabradėje, kuri veikia, tai Intersurgical pradėjo Lietuvai gaminti respiratorius labai aukštos kokybės, tai yra gydytojams skirti respiratoriai, kurie turi labai gerą filtrą, kuris yra tikrai ženkliai pajėgesnis filtruoti negu kad iki šiol žinomos apsauginės priemonės, kurios taikomos. Taip pat ta kaukė, reiškia, jinai yra pagaminta iš ekologinių medžiagų ir jin bus gaminama Lietuvai. Šiandien po kontrakto pasirašymo jau pirmoji partija jinai pasieks gydytojus. Tai kad taip labai džiaugiamės, nes kiekvieną dieną, kiekvieną parą įmonė įsipareigojusi yra apie 8000 respiratorių pagaminti ir tai leis, kur bus labai trūkumas didelis, iš karto sureaguoti ir aprūpinti gydytojus, kur tokiom priemonėm, kurios pilnumoj apsaugo gydytoją, jo kvėpavimo takus ir galų gale pacientą, jeigu su juo yra dirbs gydytojas nuo bet kokio užkrato. Rytoj leidžiasi lėktuvas ir jau yra paskirstyta su apsaugos priemonės atskrenda, kurias buvom užsisakę, kurių labai laukiam. Jų bus ne vienas tas lėktuvas, visos apsaugos priemonės, kurios bus jame, jau yra žinomos ir yra paskirstytos pagrindiniam 5 ligoninėm, greitosiom pagalbom ir toms savivaldybėm, kurios turi tuos punktus, kurie veikia tikrinant žmonės. Tai pradžioj gal tiek ir pagrindinės tos gerosios žinios tai dėl apsaugos priemonių, kurių jau tikrai jaučiam, kad artimiausių metų būtų labai, labai pritrūkę, jos pasipildo. Dėkoju viceministrui. Kaip jau sakiau, dabar kalbės du merai ir tada, gerbiami žurnalistai, bus jūsų klausimai. Tai dabar pakviesiu prie mikrofono Lazdijų rajono merę Ausmą Miškinienę. Prašom, Ausmą. Labadiena visiems. Gero su jumis sveikintis ir dalintis tą informaciją, kurią mes turime, ir praktinę be abejo patirtimi, kurią mes turime iš rajonų, turime iš savivaldybių. Tai be abejo koronavirusas ir jo plitimo pasekoje kilia iššūkiai yra didžiulis išbandymas visam viešajam sektoriui. Žmonės tikisi, kad situaciją suvaldysime ir aš tikiu, kad mes ją suvaldysime, jeigu būsime vieningi ir bendradarbiausime. Juk visi gyventojai gyvena savivaldybėse. Lazdijų rajono savivaldybės patirtis šiai dienai kol kas tikrai gera, nors iššūkių kyla ir tų iššūkių yra nemažai. Tačiau mano manimu sėkmingas jų veikimas, bendradarbiavimas labai priklauso nuo to, kaip ekstremalių situacijų komisijų vadovai ir savivaldybių vadovai yra pasirengę bendradarbiauti. Bendradarbiauti su tais, iš kurių gauname nurodymus ir bendradarbiauti su tais, kurie tuos nurodymus turi vykdyti tam, kad būtų pasiektas laukiamas rezultatas. Ir šiai dienai, na, esant pandemijai nebesvarbu, didelė savivaldybė jie ar maža, kiek joje gyventojų gyvena, išnyksta teritorinės ribos, mes visi kartu turime padaryti viską, kad mūsų gyventojai liktų sveiki ir kad nuostoliai, kuriuos patirsime, būtų kuo mažesni. Iš tikrųjų, praktiškai dalinantis patirtimi, kaip veikia nurodymai, pavedimai, kuriuos mes gauname, galiu pasakyti remianti savojų pavyzdžių, savizoliacijos režimas. Kyla labai daug klausimų. Tikrai sulaukėme daug skambučių ir klausimų, kaip pavyksta, ar gyventojai saviizoliuojasi. Tai šiai dienai tikrai galiu pasakyti, kad situacija gerėja, žmonės sąmoningėja ir pastarasis sprendimas, kad priverstinai savizoliuoti visus, kuriuos sugrįžta, tikrai žmonių sąmoningume ir situacijos vertinimo rimtume davė tikrai didžiulį žingsnį į priekį. Šiandien situacija esant kiek švelnesnį, turint daugiau laisvės rinktis, jau yra lengviau kalbėti su žmonėmis, nes jie tiki, kad tai yra tikrai jiems naudinga ir reikalinga. Taipogi labai svarbu prevencija. Ką mes darome prevenciškai, kad tai nenutiktų? Tai be abejo ir kiek įmanoma reguliuoti srautus, stabdyti autobusų judėjimą rajonuose ir regionuose, dezinfekuoti laiptinės, Lazdijų rajone tai daroma 2 kartus per savaitę ir ketinama tai daryti viso karantino laikotarpiu. Savanorystė yra pagrindinis
ženklas ir iššūkis artimiausių metų, svarbu, kad sutelktume tuos, kurie nori bendradarbiauti, kad tie, kurie dirba ypatingai viešajame sektoriuje ir šiuo metu turi tą nuotolinį darbo grafiką, kad esant galimybė jį išnaudotų tam, kad mes padėtume tiems, kurie yra arti mūsų ir kuriems tos pagalbos reikia. O pagalbos reikia ir artimiausių metų jos reikės be abejo įvairios nuo socialinių paslaugų iki vaistų pristatymo ir aprūpinimo būtinėmis priemonėmis tų, kurie yra vieniši ir yra nutolę nuo rajono. Be abejo, savivaldybėms, kurios yra pasienyje, toms, kurias atvyksta žmonės, iššūkiai yra dar didesni, nes turime suvaldyti ir jų srautus. Kol kas situacija taip pat valdomi sėkmingai ir tiek kertantys Lazdijų pasienį, tiek nebejoju, kad kitose savivaldybėse sugrįžtantys randa sprendimus ir pasiekia savo saviizoliacijos vietas. Dabar vienas svarbiausių klausimų, kurį gauname, kaip praktiškai veikia saviizoliacijos režimas. Nuo to, kai žmogus atvyksta, iki to, kaip saviizoliuojasi ir kas ir kaip kontroliuoja šį procesą. Tai Lazdijų rajone, tikiu, kad taip yra ir kitose savivaldybėse, panašiai, procesas vyksta taip. Mes sužinome, kad žmogus atvyksta, mes siunčiame transportą specialiai parengtą jam parvežti į savivaldybę, jeigu jisai neturi galimybės saugiai sugrįžti savojų transportu, lydime į saviizoliacijos vietą, įvertiname, ar jinai tikrai teisinga, ar joje sąlygos yra tinkamos, tas, kuris sugrįžta, pasirašo pasirašytinai įsipareigojimą laikytis režimo ir prisima atsakomybę ir žino, kas bus, jeigu to nebus. Ir tuomet yra kontroliuojamas kiekvieną dieną. Kontroliuojamas yra skambučiais ir kontroliuojamas patrulių, ekipažo, policijos pareigūnų, bendradarbiaujant su savivaldybių administracijomis. Tam, kad įsitikintume, kad tas žmogus, kuris sugrįžo, tikrai yra savo vietoje ir labai griežtai laikosi saviizoliacijos režimo. Šiai dienai visame šiame chaose ir greityje. Tikrai drąsiai galiu pasakyti, kad bendradarbiaujant iššūkiai yra įveikiami, tikrai nurodymų, pavedimų daug, bet mus girdi, mes kalbamės tiek su vyriausybė, tiek su įstaigomis ir problemas sprendžiame. Problemų sprendimo greitis ir sėkmė, mano manimu, šiai dienai priklauso nuo to, kaip greitai pradedame vykdyti pavedimus ir ieškoti problemų sprendimų, kurių turime be abejo daug, ir kaip drąsiai mes bendradarbiaujame. Tikrai kviečiu labai nuoširdžiai visus bendradarbiauti, padaryti viską, ką galime dėl savo žmonių, jų lūkesčiai yra teisėti ir pagrįsti. Ir šiai dienai jau nebesvarbu, kas sugalvojo, kas rekomenduoja, jeigu sprendimas geras ir teisingas, mes turime padaryti viską, kad jį įgyvendintume ir nuo to mūsų žmonėms būtų geriau. Tai tiek trumpai atsakysiu į klausimus, kurie kils. Ačiū, merė, o dabar pakviesime prie mikrofono Švenčionių rajono merą Rimantą Klipčių. Prašau, Rimantai. Labą dieną, gerbiami Lietuvos gyventojai. Kreipiuosi jūs su prašymu. Šiuo metu yra svarbiausia drausmė, susitelkimas. Kaip pavyzdį galiu paminėti save, kuris visam karantino laikotarpiui nusprendžiau gyventi atskirai nuo šeimos, esant galimybei, tikrai tą rekomenduoju padaryti ir jums, sumažinti kontaktus iki minimumo. Prasidėjus karantino situacijai, savivaldybės, kaip ir visa valstybė, susitelkė, suprantame, kad labai svarbu veikimas greitai, neieškojamas kažkokių tai priešų, nesusikalbėjimų ir kitų dalykų. Dabar turim visi bendrai koncentruotai veikti. Noriu trumpai informuoti apie mūsų savivaldybę, kokie veiksmai buvo atliekami. Tikiu, kad kitos Lietuvos savivaldybės daro taip pat panašius veiksmus. Tai pats pagrindinis dalykas buvo ir yra įvairių įstaigų, ypatingai medicinos įstaigų aprūpinimas įvairiamas priemonėmis, tų rezervų resursų papildymas, taip pat gydymui palatų ruošimas. Mūsų savivaldybė pagrindinį akcentą deda į gydymo palatas, turinčias galimybę aprūpinti pacientus deguonimi. Kalbant apie medicininės įrangos įsigijimą, nepaprastai džiaugiuosi ir didžiuojuosi, kad mūsų rajone veikia specializuota įmonė Intersurgical, kuri gamina techniką ir mūsų rajono gyventojai prisideda prie šios įrangos tiekimo tiek Lietuvai, tiek ir visam pasauliui. Užmezgėm tikrai glaudžius kontaktus su verslu, su
gyventojais, savanoriais, kurie nori padėti, pasiūta vien tik tai savanorių rankomis, taip pat specializuotų įmonių, kurios veikia mūsų rajone, įmonėmis apie 3000 veido kaukių, kurios yra dalinamos ir bus dalinamos ne tik įstaigoms įmonėms, kurioms šiuo metu jų labai reikia, bet nuo ateinančios savaitės tą planuojame daryti ir mūsų rajono gyventojams. Medicinos įstaigose yra ir socialiniuose paslaugų centruose yra privalomas veido kaukių dėvėjimas. Visi, kurie ateina į medicinos įstaigas, jiems yra duodama veido kaukė. Tikrai suprantame, kad šiuo metu medicinos įstaigos yra nepaprastai svarbios ir privalome išsaugoti sveikus medikus. Dėl to kiekviena savivaldybė rūpinasi, stengiasi ir bendradarbiauja su valstybe, su vyriausybe, kad tas aprūpinimas vyktų kuo greičiau. Didelį dėmesį skiriame patalpų dezinfekcijai, kaip ir kitos turbūt savivaldybės, dezinfekuojame daugiabučių namų patalpas, dezinfekuojame viešasias erdves, čia pasitelkiame komunalinės bendrovės. Džiaugiuosi, kad nėra kažkokių tai nenoriu, negaliu, nedarysiu. Visi suprantame, kad dabar turime veikti greitai, žaibiškai ir drausmingai. Savivaldybė taip pat, kaip organizuojame maisto davinius, tas dalykas yra labai svarbu mūsų socialiai remtiniems vaikams. Noriu, kad gyventojai kreiptųsi į savivaldybę, jeigu jiems iškyla kažkokių tai problemų, reikia pagalbos. Turim suformavę savanorius, įsitraukę seniūnijas, specialistus, socialinius darbuotojus, kurie gali šioje vietoje padėti. Taip pat labai svarbu yra informacijos pateikimas. Mūsų rajonas nieko neišskirtinis, turime kelis nustatytus korono atvejus, viruso atvejus, tačiau noriu pasakyti, kad nustatyti atvejai buvo puikus pavyzdys, kai žmonės laikėsi drausmės, reikėsi izoliacijos, jie grįždami iš užsienio turėjo kontaktą grupėje, keliese, tą visą karantino laikotarpį laikėsi drauge, neturėjo kontakto su artimaisiais ir dėl to mūsų rajone daugiau atvejų šiai dienai neturime. Tas tikrai džiugina. Kas liečia apie gerus orus, apie šiltą savaitgalį, Švenčionyse gyventojai pastebiu, kad nesigėdija, dedasi kaukės, supranta, kad yra labai svarbu laikytis atstumo. Savivaldybė kontroliuoja, prižiūri įvairias įstaigas, organizacijas, prekybos vietas, maitinimo vietas ir matau, kad tikrai susitelkimas vyksta didžiulis. Noriu pasakyti ir padėkoti vyriausybei, kuri taip pat padeda, kuomet savivaldybė kreipiasi į rezervą, jeigu mums reikia tam tikros pagalbos, konsultacijų, kas liečia savivaldos darbą, na, tas darbo organizavimas, jisai yra visiškai nuotolinis, tačiau tarybos veikla, darbo organizavimo veikla ir toliau nenutrūks, mes tą dalyką organizuosime nuotoliniu būdu, yra puikus būdas skaitmenizuotis, puikus būdas susitelkti, puikus būdas ugdyti pilietiškumą ir puikus būdas parodyti savivaldai ir visiems lietuviams, kad tikrai esame tauta, kuri gali sunkių momentų susitelkti ir nugalėti tą nematomą priešą. Pačiai pabaigai noriu paminėti atvejus, kuomet gyventojai manęs klausė dėl Pabradės mieste dislokuotų NATO pajėgų karių, kurie yra šiuo metu karantinuojami arba kurie yra šiuo metu sergami. Tai juos noriu nuraminti, kad kariškiai, kurie yra iš Jonavos, iš Ruklos pervežti į Švenčionių savivaldybę į Pabradės poligoną, jie yra atskiroje patalpoje, jie neturi jokio kontakto su visuomenė, su bendruomenė, jie laikosi karantino režimo, juos prižiūri medikai ir šioje vietoje, kaip minėjau, visos institucijos, kurios veikia Lietuvoje, veikia susitelkusiai, nes toks yra pats svarbiausias dalykas. Likime namuose. Jeigu bus klausimų, mielai jūs atsakysiu. Ačiū, merė. Klausimų yra. Tai, kolegos, kaip visada, aš prašau pradžioj pasakyti, kam turite klausimą, o tada jau jį užduoti. Matau, kad pirmieji klausti nori LRT, tai prašom, Aistė, jūsų klausimas. Sveiki, mano klausimas būtų viceministrui Šešelgiui apie Klaipėdos atvejį, nes Klaipėdos ligoninės medikai sako, kad ta mirtis yra ne nuo koronaviruso, o nuo kitų ligų. Tai kaip yra iš tikrųjų ir kaip atsirado, gal žinote, ta kita versija? Ačiū už klausimą.
Galiu pasakyti tik tiek, kad žmogui, kurio netekome, jam buvo padarytas tyrimas ir buvo nustatytas, kad jisai turi koronaviruso. Kaip detaliau, tai mes esam susitarę ir jūs puikiai žinot, kad tas detalesnės informacijas, tiek kiek jos galima pateikti, teikia Nacionalinis visuomenės sveikatos centras, yra kaip tik žmogus, kuris būtent tuo užsiima. Ir mes taip kiekvieno atveju dabar taip detaliai dėl informacijos tos gausos tiesiog nežiūrime. Jeigu yra problema, kurią reikia spręsti kompleksiškai, tai mes tą problemą sužinome ir tada jau sprendžiame kompleksiniu būdu, kad būtų galima tokiu atveju išvengti. Tik pasitikslinti norėčiau, tai bet jūs šitą mirtį vertinate kaip mirtį nuo koronaviruso? Mes vertinam, kad žmogus, kuris mirė, jo rezultatas buvo laboratorijoje patvirtintas, buvo teigiamas. Dabar klausia BNS. Ramūnai, prašom. Ramūnai, girdit mus? Ramūnai, pasitikrinkite garsą gerai iš BNS. LRT matau vėl pakėlę ranką. Aistė, prašau jūsų klausimas. Dar tuomet dėl respiratorių norėčiau pasitikslinti, kur šiandien pasirašyte kontraktą su Lietuvos įmone. Kada jau turėtų būti rezultatas ir jų pagaminti respiratoriai galėtų pasiekti tuos, kuriems labiausiai reikia? Jau iškeliauja į artimiausias ligoninės, kadangi bet kuriuo atveju jie tokį rodo kaip ir, sakykime, solidarumą tiems rajonams, kurie yra šalia jų, bet kiekvieną dieną bus pristatoma po 8000 tų respiratorių ir gydytojai tikrai iš karto čia pat bus aprūpinti šitais naujais respiratoriais, kurie tikrai yra, kiek mums specialistai gamintojai informavo, tai yra labai ir labai saugus ir jų filtrai yra ant tiek geri, kad nei viena kol kas žinoma apsaugos priemonė, ta, kur yra ir tie respiratoriai, kuriuos mes, jų labai trūksta FFP3, tie filtrai yra ženkliai galingesni. BNS, Ramūnai, ar jūs jau turit garsą? Sveiki visi, girdit mane? Taip. O, dabar labai gerai. Viceministrė, sakykit, minite apie tyrimų mastas plėsis. Kiek prognozuojate, kad bus atliekama tyrimų kasdien kitą savaitę? Aš manau, kad pati tyrimų apimtis, jinai priklauso ir nuo pajėgumų. Ir aš manau, kad kol kas, kaip matote, jeigu buvo 1170 atlikta, mūsų visų laboratorijų pajėgumai galėtų per parą leisti atlikti 1500. Kaip aš ir paminėjau, dar dvi laboratorijos yra pajungiamos į bendrą laboratorijų tinklą, kurios tirs koronaviruso atvejus arba mėginėlius. Tai aš manau, kad tikrai tas poreikis, kuris bus plis, jisai bus maksimaliai tenkinamas. Dabar klausia 15 minučių. Indrė, prašau. Tai toliau klausimas viceministrui. Su kokiais mokslininkais universitetų, kurie prognozuoja, kaip plinta arba plis virusas, bendradarbiauja sveikatos apsaugos ministerija, gal galite juos išvardyti? Ačiū. Aš matau, kad mokslininkų grupė yra sudaryta prie dabar patvirtinto komiteto vyriausybės. Ir su kokiais konkrečiais mokslininkais yra bendravimas, aš tikrai pavardžių negalėčiau įvardinti. LRT, jūsų klausimas? Mano klausimas gal susijęs su pačia spaudos konferencija, nes buvo žadėta, kad joje dalyvaus ir Verūp lyderis, tačiau negirdėjome kol kas. Dar išgirsite, jisai laukia savo eilės, repetuoja. Taip, BNS, jūsų klausimas. Viceministrė, dar vienas klausimas apie sutartį su Intersurgical gamykla. Kokia yra to sutarties vertė? Sutarties vertė, sakykime, gal nežinau, čia komercinių paslapčių neišduosiu, vieno respiratoriaus kaina yra euras 50. Kolegos, ar turite... Na, vis dėlto tai nėra komercinė paslaptis, tik patikslint norėčiau. Tai aš jums pasakiau. Sutartis sudaryta milijonui ir
vienos kaukės kaina yra 1,5 euro plus PVM. LRT, matau, vėl pakėlėte ranką, prašau, Aistė. Ar tikitės, kad artimiausių metų rinkoje atsiras daugiau kaukių, nes kol kas na, yra įvesti ribojimai, tačiau tų kaukių nelabai įmanoma apskritai nusipirkti? Dėl rinkos aš negaliu pasakyti, todėl kad verslas, jisai matyt, rūpinasi ir gauna savais kanalais. Mūsų dabar tikslas yra maksimaliai aprūpinti visus tuos, kuriems yra būtina, kurie atlieka savo funkcijas tiesiogiai dirbdami su žmonėm arba įtariamais, arba galimai turėjusius kontaktus, arba su sergančiais. BNS klausimas, Ramūnai. Viceministrė, sakėte, kad rytoj turėtų nusileisti keli lėktuvai. Galbūt galėtumėt patikslinti, kiek tų lėktuvų bus ir kas ten konkrečiai atskris ir iš kur? Aš minėjau apie vieną lėktuvą. Kiekvieną dieną leisis lėktuvai pagal sudarytą grafiką. Rytoj atskrenda, kiek žinau, 7 valandą pirmas lėktuvas, kuris leisis Karmėlavoj. Tenai FFP2 kaukių yra 200 tūkstančių, yra vienkartinių pirštinių ir kitų ten apsaugos priemonių, kurios, na, sakykime, abačiai ten, reiškia, ir kurie bus tiesiai iš karto nesandėliuojami, o pristatyti mūsų 5 strateginėm ligoninėm, kurios, aišku, jeigu tik tai bus labai didelė būtinybė, jų yra paprašyta pasidalinti su aplinkinėm ligoninėm, bus priemonės atiduotos ir 5 dispečeriniam greitųjų pagalbų, kad jie galėtų atnaujinti savo rezervus. Ir lygiai taip pat bus aprūpintos ir tos savivaldybės, kurios turi dabar tuos punktus, kuriuose yra įmami mėginiai. Kolegos, ar turite klausimų merams? Nematau rankų. Gerai, tada matau. BNS, prašau. Ramūnai. Galbūt vienas klausimas abiems merams, tiesiog nesvarbu, kad ir kokie merai bebūtų, bet dabar turime šiuos. Kaip jums sekasi finansiškai tvarkytis su šitos krizės užduotimis, nes vis tiek turbūt tenka paskirstyti lėšas ir atimti iš kažkur, pridėti čia, kad būtų galima dezinfekcijas atlikti, dar kažką padaryti. Tai kaip bet būtent finansinė prasme jums sekasi? Mes pilnai suprantame, kad šiuo metu visuomenės sveikata yra svarbiausias dalykas. Savivaldybė šiai dienai turi kontraktų panašiai apie 100 tūkstančių eurų išleidusi. Suprantame, mūsų savivaldybė tikrai nėra pati didžiausia Lietuvoje, bet kaip matote, suma tikrai yra nemaža, tačiau dėl visuomenės sveikatos savivaldybė tikrai pasiruošusi perskirstyti savo prioritetus ir pasirūpinti, kad visuomenės sveikata būtų užtikrinta pilnai. Ypatingai kalbėt jau apie mediciną, apie medicinos personalą, apie socialinės įstaigas, kuriuose turim pasirūpinti mūsų rajono gyventojais, ypatingai senoliais. Tai Lazdijų rajonio situacija taipogi panaši. Šiai dienai kol kas pakartosiu, kad neturime koronaviruso atveju, daug dėmesio skiriama prevencijai, apsaugos priemonių įsigijimui ir žmonių apgyvendinimui ten, kur apgyvendinti įpareigoja savivaldybė, kai žmogus neturi savizoliacijos būsto. Tai šiai dienai neskaičiuojame, perkame tai, ką reikia, padedame žmonėms kaip galim ir artimiausia tarybos posėdyje siūlysime biudžeto perskirstymą, visų pirma atsisakant asignavimų tų, kurie buvo numatyti pramoginiams renginiams, pramogoms, tai antrailis klausimas. Ir be abejo, žinome, kad tikrai yra pasirengusi padėti mums Lietuvos Respublikos vyriausybė ateiti į pagalbą, tai nebejoju, kad dabar svarbiausia įveikti šį iššūkį, o po to padengti finansinius kaštus. Ramūnai, ar jūs dar turit klausimą? Matau ranką. Na, galbūt paskutinis jau klausimas, kaip ar prašysite finansų ministerijos paskolos, kaip tai daro Vilniaus savivaldybė, vat, būtinoms reikmėms užtikrinti? Švenčionių savivaldybė planuoja tokią paskolą imti, jeigu matysime, kad pradeda strikti kažkokie finansiniai strautrai biudžetiniai, kuriuos esame susiplanavę patvirtintame 20 metų biudžete. Kol kas, kaip minėjau, tai yra tik tai planai, o ateitis parodys. Jeigu reikės, tikrai tą dalyką padarysime. Tai iš tikrųjų sprendimas galutinis priklausys nuo to,
Kiek laiko tęsis ši krizė ir kiek pareikalaus kaštų tiek iš savivaldybės asignavimų, tiek iš šios įstaigų? Visų pirma, svarbiausia šiai dienai žmogus, žmogus, kurį mes turime apsaugoti ir žmogus, kuris šiai dienai dirba. Ir tikrai mes turime padaryti viską, kad jis darbo pajamų neprarastų, kad mes jam padėtume. Dėkoju Ausmai ir Rimantui, abiem meram. Dėkoju dar kartą sveikatos apsaugos viceministrui. Dėkui. Ir dabar norėčiau tada pakviesti prie mikrofono Lietuvos nacionalinės Eurovizijos atrankos nugalėtoja, grupės Darų lyderį Vaidotą Valiukevičių, kuris mum turbūt visam gyvenimui liks Eurovizijos visos nugalėtojas. Prašom, Vaidotai. Sveiki visi. Man, aišku, įdomi patirtis dalyvauti tokioje oficialioje spaudos konferencijoje. Ko aš atėjau? Nepasirašiau aš sklandaus teksto, bet aš kalbėsiu tiesiog iš širdies, ką aš ir norėčiau pasakyti visiems. Pirmiausia, norėčiau kreiptis į mūsų jaunąją kartą, kurie yra iki 18 metų arba šiek tiek virš 18 metų. Aš pirmiausia labai džiaugiuosi jumis visais, nes jūs esate mūsų ateitis ir tie, kurie yra dabar labai svarbus. Taip, jūs kiekvienas esate labai svarbus dabar Lietuvai. Ir aš suprantu, kad jums labai sunku pabūti namuose ir norisi bėgti, susitikti su draugais. Bet karantino trukmė priklauso ir nuo jūsų. Kuo jūs ilgiau nesilaikysit karantino arba bandysite to išvengti, tuo ilgiau bus karantinas Lietuvoje, o mes to tikrai nenorime. Dėl to kviečiu visus jaunus žmonės būti namuose. Jeigu jau reikia vienaip ar kitaip išeiti į lauką, tai nesibūriuokite pulkais, būreis, o tiesiog laikykitės saugaus atstumo. Tas saugus atstumas tai yra per ištiestą ranką, bent jau, o geriausia per dvigubą ištiestos rankos atstumą. Jeigu aš pastebėjau irgi gatvėje, nes teko nekartą išeiti, kad nelabai laikomasi to atstumo, norint aplenkti kitą žmogų. Jeigu jūs pamatote kokį vyresnį žmogų, aš jūsų labai prašau, ypač juos aplenkite žymiai didesniu lanku. Jeigu jūs jau vis dėlto atsiradote parke, nebūkite visi vienoje krūvoje. Vėl laikykitės to pačio atstumo. Ką aš noriu pasakyti dar vieną dalyką, kad būti namuose nėra jau taip blogai. Žinot, aš tikiu, kad jūs kiekvienas turite savo svajonių. Pavyzdžiui, jūs visą laiką galvojate, jeigu aš turėčiau daugiau laiko, galbūt norėčiau išmokti grot gitarą, galbūt išmokti šokti, nors ir on fire mūsų šokį, ar sukurti kažkokią naują dainą, o gal aš noriu pradėti piešti. Tad šitas laikas yra tam, jūs atrasite pilną pamokų, netgi internete nemokamų, kur jūs galite tikrai mokytis, groti, piešti, šokti, dainuoti. Aš siūlau jums šį laiką išnaudoti savo svajonių pasiekimui. Ir kai baigsis karantinas, to savo jau svajonės parodyti mums visiems viešai. Nes aš labai tikiu, kad jūs esate visi kūrybingi ir labai protingi. Dėl to aš jūs visus kviečiu laikytis karantino, o per tą laiką tiesiog siekti savo svajonių. Dėkoju, Vaidotai. Kolegos, ar turite klausimų? Matau, BNS kelia ranką. Prašau, Ramūnai. Sveiki. Vienas klausimas. Tiesiog, ar tikitės, kad be atrankos atstovausite Lietuvai kitąmet? Ramūnai, labai puikus klausimas jūsų. Aš tai pasakyčiau nuo grupės, kad mes norėtume ir mes tikimės, taip, bet LRT iki balandžio pirmosios turėtų apsispręsti, ką daryti su šitu dalyku, nes be abejo, tai standartiniai sprendimai čia jau negalioja, todėl kad nestandartinis jau atsirado dalykas, tai yra Eurovizijos nutraukimas, kuris yra pirmą kartą per 64 metus, to niekada nebuvo. Tad aš tikiu, kad LRT vis dėlto leis mums atstovauti Lietuvai, todėl kad mes dar neturėjom progos. Nes jeigu dar būtų klausimas, kaip kiti klausė, tai jeigu viskas būtų nubraukta ir ar jūs vėl dalyvautumėte atrankoj,
Mano atsakymas, aš galiu ir šitą iš karto atsakyti. Aš nesuprantu, kodėl mums dalyvavo, todėl kad mes jau laimėjom ir dar neturėjom progos atstovauti. Kolegos, ar turėtumėte dar klausimų? Klausimų nematau, tai aš naudodamasis progą noriu pasakyti, Vaidotai, tikrai man asmeniškai jūs esat vienas iš tų COVID-19 herojų, kurie sugeba savo svajonę, save padėti į šalį ir galvoti apie Lietuvą, galvoti apie jos žmonės, ypač apie jaunus. Iš tikrųjų, ačiū, jūs rodot puikų pavyzdį. Tokių žmonių Lietuvoje yra daug ir jie visi padeda toje kovoje su COVID-19. Ir aš tikiu, kad jie visi įkvepia žmonės, kaip pats ir minėjot, ieško savęs atrasti naujų iššūkių savo tame dabar karantinuotame gyvenime. Tai tikrai nuoširdžiai žaviuosi ir dėkoju už tą puikų, gražų herojiškumo pavyzdį. Ačiū kolegos, ačiū dar kartą Vaidotui ir susitiksime, tikiuosi, jau kitą savaitę, pirmadienį 10 val. Ačiū.